Ar žinote, koks yra populiariausias BMW visų laikų modelis? Ogi štai šis stovintis už manęs. Žinoma, ne šios naujausios 4 kartos BMW X3, tačiau apskritai kalbant apie X seriją ir konkrečiai apie BMW X3, tai yra populiariausias visų laikų gamintojo iš Miuncheno automobilis. Taigi, apie ankstesnėje 3 kartos versiją aš pasakojau visai neseniai. Jinai buvo gaminama nuo 2017 iki pat pernai 2024 metų, kada ir pasirodė štai šis naujas 4 kartos BMW X3. Na, tada aš sakiau, tas modelis buvo pirmasis, kuris turėjo ir pilnavertę M versiją. Šis automobilis konkuruoja ypač populiariame premium kompaktinių SUV automobilių segmente, kurių gretose yra tokie modeliai kaip prieš kelis metus debiutavęs Mercedes-Benz GLC, taip pat visai neseniai pasirodęs naujas Audi Q5, kurio apžvalgas taip pat galite rasti Motorai TV YouTube kanale. Žinoma, dar galima įtraukti ir prieš kelis metus pasirodžiusią 2 kartos Lexus NX versiją. Na, tad akivaizdu, kad konkurencija yra išties nemaža ir 4 kartos BMW X3 modeliui teks tikrai nemažai iššūkių, norint išlikti tarp populiariausių. Kaip ir visi naujausi BMW modeliai, taip ir šis X3 atrodo tikrai labai efektingai. Žinoma, galbūt ne visiems patinka tokios stambios kampuotos priekinės radiatoriaus grotelės, tačiau, na, dabar yra tokia mada, tuo labiau, kad jos yra apšviestos. Žinoma, papildomai čia galimos adaptyvios LED šviesos, taip pat šis modelis turi M Sport paketą, o tai reiškia papildomai kitokią apdailą, na ir žinoma, efektingus 21 colio skersmens ratlankius. Tiesa, aš truputį nustebau, kad čia yra sumontuotos ant tokių didelių ratų taupiam važiavimui skirtos Eco Contact padangos. Na, man atrodo, kad čia galbūt labiau tiktų Sport Contact padangos, tačiau taupus važiavimas akivaizdu irgi yra viena iš prioritetinių savybių. Pirmą kartą BMW X3 modeliui galimi net 3 skirtingų raštų aerodinaminiai ratlankiai, taip pat štai čia yra tokios įleistos rankenėlės, mažinančios aerodinaminį pasipriešinimą. Na, automobilis atrodo tikrai gana efektingai. Ir konkrečiai šita mano apžvelgiama versija turi hibridinę iš tinklo įkraunamą pavarą. O tai reiškia, kad ji dabar leidžia nuvažiuoti beveik dvigubai daugiau negu ankstesnės kartos modelis, kadangi turi 19,7 kWh talpos įkraunamo akumuliatorių, na, o gamintojas sako, kad su tokio dydžio akumuliatoriumi galima nuvažiuoti iki 90 km. Tiesa, konkurentai iš Mercedes-Benz siūlo daugiau negu 30 kWh akumuliatorių. Taip pat jį galima įkrauti ne tik 11 kW gale, o ir 60 kW greituoju įkrovimo būdu. Na, BMW pasilieka 11 kW įkrovimą ir iki 100% toks akumuliatorius bus įkrautas per maždaug 2 valandas 15 minučių. Na, o štai čia yra šio automobilio širdis. Tai yra 2 litrų turbobenzininis motoras kartu su elektros motoru, kuris yra integruotas į 8 greičių Steptronic automatinę transmisiją. Bendrai šita hibridinė pavara pasiekia 220 kW arba 299 arklio galias. Ir kadangi čia šio automobilio gamybai naudojama kaip ir anksčiau modulinė CLAR platforma, tai automobilis gali turėti ir 6 cilindrų motorą, kuris šioje versijoje yra galingiausias visų laikų M-Performance variklis, pasiekiantis 398 arklio galias. Na ir pabrėžiant automobilio sportišką savybę, štai matosi tokios aliuminio pertvaros, didinančios kėbulo standumą. Pats iš tinklo įkraunamas hibridas nėra lengvas, sveria daugiau kaip 2 tonas. Žinoma, papildomas svoris sudaro 20 kWh talpos akumuliatorius.
Efektingas automobilio priekis, efektingai atrodo ir galinė dalis. Ir štai čia nesimato jokių išmetimo sistemos antgalių, kadangi tai yra iš tinklo įkraunamas hibridas. Jeigu čia būtų M50 versija, ji turėtų po 2 išmetimo antgalius kiekvienoje pusėje. Ir štai čia raidė E nurodo, kad tai yra plug-in hibridas. Na, o dar viena naujovė, kad jeigu čia būtų įprastas turbobenzininis modelis su 2 litrų 4 cilindrų varikliu, tai jame prie 20 skaičiaus nebebūtų nurodyta I raidė, kuri dabar yra siūloma tik tai elektromobiliam. Tad X320 reiškia 4 cilindrų turbobenzininį motorą, X320D reiškia, kad šis variklis varomas dizelinu, na ir štai ši E raidė reiškia, kad tai yra plug-in iš tinklo įkraunamas hibridas. Na ir žinoma, dar būtina paminėti tą faktą, kad šis automobilis jau ankstesnėje, 3 kartoje pasidarė didesnis negu 1 kartos BMW X5. Tad dabar jis dar labiau pailgėjo, jis pasidarė ir labiau platus, tačiau šiek tiek žemesnis negu ankstesnioji karta. Ir jis turi tikrai nemažą bagažinę. Štai mosteliu koją. Ir ši bagažinė talpina tikrai nemažai, nuo 560 iki net 1700 litrų. Bent jau matau, kad čia nėra rankenėlių nulenkti galinių sėdynių atlošus, tad tą reikės padaryti iš salono. Bet štai užtat čia yra mygtukas, kurį paspaudus, štai, iškyla vilkimo kablys. Su įprasta versija galima vilti iki 2,5 tonų sveriančią priekabą, na, o su hibridinė šios priekabos maksimalus svoris siekia 2 tonas. Atsidarau dureles. Darinėjasi jos tikrai solidžiai. Aš peržiūrėjau savo ankstesnę, prieš kelis metus darytą Mercedes-Benz GLC apžvalgą. Ten atkreipiau dėmesį, kad durelės darinėjasi gana lengvai ir, na, man pritrūko šiek tiek to solidumo jausmo. Na, o čia tikrai to netrūksta. Taip pat matau štai tokias papildomas plastikinės apdailas, o tai reiškia, kad važiuojant žvyrkeliu tikriausia mažiau pateks dulkių į saloną. Na, taip pat ir triukšmingumas turėtų būti mažesnis. Galinio rato arka yra gana nemažai išsikišusi, sėsti galbūt ir nepatogiausiai, tačiau jau įsėdus, štai vietos kojom tikrai pakankamai. Štai čia yra papildomas jungtis prisitaisyti papildomus laikiklius savo planšetiniam įrenginiam. Štai čia yra toksai gana neaukštas transmisijos tunelis, nors viduriniam keleiviui, žinoma, tektų sėdėti jį apsižergus, kadangi visos BMW X3 versijos turi visus varančiuosius ratus su tradicinė daugiadiske mova, skirstančia sukimo momentą tarp priekinių ir galinių ratų. Ir praslydus pagrindiniam galiniam varantiesiam ratam, tada įjungiami ir priekiniai varantieji ratai. Štai galima reguliuoti klimato kontrolę, nusistatyti automatinę, išsijungti, 2 Type-C USB jungtis, na, kaip ir priekyje tokios gana įdomios vėdinimo grotelės, čia yra tikrai patogu. Žinoma, galima užsisakyti ir didelį panoraminį stoglangį, čia jo nėra, tačiau viskas, na, čia atrodo tikrai tvarkingai, kokybiškai. Štai diržai, kadangi čia yra M Performance komplektacija papildoma, turi tokias tradicinės M modeliam būdingas spalvas. Už manęs yra štai papildomi langeliai, kad nebūtų labai tamsu. Aš su 1,80 m ir kepure čia net nesiekiu lubų. Na, vietos čia gale tikrai daug, nors, kaip jau ir minėjau, dėl gal geresnės išvaizdos, gal ir dėl didesnio aerodinaminio efektyvumo, automobilio kėbulo aukštis, palyginti su ankstesniuoju modeliu, buvo šiek tiek sumažintas. Na, tačiau nusiskundimų dėl vietos gale čia tikrai neturiu. Apdaila tikrai nebloga. Na ir viskas kaip ir iš išorės, taip ir viduje. Štai tokios kampuotos rankenėlės, viskas pabrėžtinai briaunuota, kampuota. Na, toks tikrai gana įdomiai atrodantis dizainas. Kaip iš išorės, taip ir viduje. Daug briaunų, ekstravagantiška išvaizda
ir tikrai nesupainiosi, kokiame automobilyje esi. Nes jeigu Audi Q5 atrodo labiau konservatyviai, Mercedes-Benz GLC spinduliuoja prabangą su efektingais ekranais, tai štai BMW X3 turi štai tokius sujungtus vairuotojo ir multimedijos ekraną, turi daug įdomių sprendimų, štai pavyzdžiui, skaitmeniniu būdu atidaromos arba uždaromos vėdinimo grotelės tiek priekyje, tiek ir štai čia. Žinoma, galima jas štai taip ir analoginiu būdu nukreipti, tačiau jų intensyvumas yra reguliuojamas štai čia. Na, vairas, kaip įprasta BMW, turi tokį storą apvadą, štai nukirstas apačioje. Na, viskas tikrai atrodo gana įdomiai ir tikrai atitinka automobilio išorę. Ar man patinka, aš nežinau. Kalbant apie ergonomiką, tai pirmas dalykas, kas man tikrai patiko, štai labai patogioje vietoje belaidis telefono įkrovimas. Galima pasidėti čia, čia yra dvi Type-C USB jungtis, dar patogus podelių laikikliai. Štai aktyvuojamas telefono krovimas, taip pat nedidelė dėtuvėlė čianais. Skirtingai nuo mažesnio BMW X1 čia yra štai iDrive pasukamas valdiklis, kurio galima naudotis nebūtinai liečiant ekraną, bet žinoma galima liesti ir ekraną. Taip pat čia yra štai pagrindinės funkcijos, kuriomis galima pasirinkti visus greitus nustatymus. Tad čia patogu, veikia tikrai pakankamai greitai, štai kamerų aktyvavimas, skirtingi individualūs važiavimo profiliai. Tiesa, čia viskas taip painu ir pavyzdžiui tie nustatymai esantis čia priešais vairuotoją, vėlgi tikrai jų yra nemažai, tačiau ar ta išvaizda man patinka, kitas klausimas, bet žinoma, tai yra jau skonio reikalas. Na, aš jau anksčiau akcentuodavau, kad man tos tokios kažkokios kampuotos skalės atrodo gana specifiškai. Na, bet aš manau, kad tai nėra labai reikalą keičiantis dalykas. Ir matau, kad čia nėra reguliuojamo standumo pakabos, yra tik štai važiavimo sport režimas. Na, iš tikrųjų tai taip, Mercedes-Benz GLC, šis mažesnysis SUV, skirtingai nuo didesniųjų modelių, neturi multimedijos MBUX sistemos, to tai vadinamo super screen, kur yra ekranas per visą prietaisų skydelį. Tačiau, pavyzdžiui, Audi Q5 turi galimybę, kad čia būtų dar papildomas trečias ekranas priešais keleivį. Na, o mano atveju štai turiu ir vientisą tokią kaip ir planšetę, toks įspūdis, kad ji, na, tiesiog uždėta čianais ir norėtųsi galbūt labiau didesnės integracijos. Tačiau su visom tom, su visais tais kampais, briaunomis, su visais kitais dizaino niuansais, galbūt šitas dalykas ir atrodo visai įdomiai, bet nepasakyčiau, kad man jis ypatingai kažkaip patinka. Na, o kas man tikrai nepatiko, tai štai tokia maža dėtuvėlė, na, sakykime taip. Automobilis čia yra toksai daugiau dizainas negu kad jaukumas, bet atrodo tikrai labai šiuolaikiškai, na ir tikrai labai įdomiai. Kalbant apie sėdynę, žinoma, papildomai užsakomas turi puikų šoninį prilaikymą, tad dėl to jokių klausimų nėra. Žinoma, yra daugybė nustatymų, tiek klimato kontrolės, tiek sėdinių, tiek štai čia daugybė parinkčių. Na, aš tiesiog tam neturėsiu laiko, kada visų tuo pasidomėti ir man tikriausiai labiausiai įdomu, o kaipgi šis automobilis važiuoja, nes, kaip jau minėjau, tai yra nemažas, beveik 20 kWh talpos akumuliatorius, kuris leidžia nuvažiuoti iki 90 km. Žinoma, realybėje tas atstumas bus, na, kažkur tai 2/3 mažesnis, tačiau man dabar nepilnai įkrauto akumuliatoriumi rodė, kad galiu nuvažiuoti apie 60 km vien tik elektrą, bet žinoma, čiagi yra BMW, čia yra 220 kW, 299 arklio galios, tad aš tikrai nebandysiu, kiek galiu nuvažiuoti maksimaliai vien tik elektrą, kadangi norėsiu šio automobiliu važiuoti labiau dinamiškai, taip pat žinoma, gal ir išbandyti autonominio savivaldžio važiavimo funkcijos. Čia yra štai tas aktyvavimas kairėje vairo pusėje, dešinėje, kaip jau minėjau, kitos parinktis. Štai eiti per prietaisų skydelį, na, toks pasukamas valdiklis, truputį kažkiek primena gal Tesla modelius ir akivaizdu, kad kažkiek į Tesla automobilių vairuotojus ir yra orientuota šito BMW salono visas valdymas, visa koncepcija ir kiti nustatymai.
Pradedama važiuoti štai asmeniniu važiavimo režimu. Yra efektyvus, yra ekspresyvus, yra relax, yra, čia daugybė tokių kaip aiškiai skirtų važiavimo režimų aš net nerandu. Štai sport važiavimo režimas ir, taip, variklis, stabilizacijos kontrolė veikia sport režimu ir vairo sistema. Kaip jau minėjau, būtų reguliuojama standumo pakaba. Būtų galimybė nustatyti ir tos pakabos veikimo režimą. Taip pat skirtingai nuo, pavyzdžiui, Audi Q5, tai čia yra elektromechaniniai amortizatoriai. Audi Q5 galima pneumatinė pakaba, kas yra labiau komfortiška. Tačiau Audi Q5 bent jau šiai dienai nėra galimas su iš tinklo įkraunama hibridinė pavara, tik su įprastais vidaus degimo motorais. Čia štai įsijungsiu sport važiavimo režimą ir pasižiūrėsiu, kaipgi jis dinamiškai sportuoja. Nelengvas automobilis. Labai čia daug neprisportuosi su juo. Gal perjungsiu aš įprastą važiavimo drive režimą, pasirinksiu asmeninį važiavimo režimą. Štai. Pradžiai važiavo tik elektra, tačiau nuspaudžiau stiprios akceleratorių ir įsijungia vidaus degimo motoras. Ir dabar aktyvuosiu štai savivaldį važiavimą, pažiūrėsiu, ar mato jisai nežymėtą kelio juostą. Bent jau panašu, kad kol kas jisai tą dalyką mato. Paprašo laikyti rankas ant vairo. Tačiau kiek prieš tai pasibandžiau, pasirodė, kad veikia tikrai sistema neblogai. Štai nežymėtas kelkraštis dešinėje, automobilis savo važiuoja, išlaikydamas eismo juostą, tik pasakiau ir štai nuvažiavo į kelkraštį. Žinoma, jisai pats sustoja prieš priekį esantį automobilį, žinoma, jisai turi adaptyvų važiavimą, jums net nereikia stabdyti, jisai pats pristabdo priešais priekyje stabdantį automobilį, važiuoti taip labai intuityvu. Perspėjimai yra čia, perspėjimai yra ant durelių. Tokia tikrai daug informatyvių dalykų. Štai kliūtis priekė, žiūrim, ar jisai kažką čia padarys, sustos. Tikriausiai man štai pats nusprendė stabdyti. Žinoma, eismo sąlygos toli gražu nuo tobulų. Tačiau štai, dar bandau. Štai prieš posūkį palaikysiu vairą, kad taip anksti nepradėtų iš čia nervuotis. Ne. Kartais mato, kartais nemato. Čia jau pasakyti, kad čia gerai veikianti sistema, taip ir neišeina. O pasirinkus sport važiavimo režimą, tiesa, galbūt norėtųsi, kad tas pats motoras veiktų galbūt ne taip intensyviai. Štai aš nuėjęs į tuos nustatymus, kur yra sport važiavimo režimas, kai veikia variklis, aš galiu pasirinkti net kad kaip komfort veiktų, galbūt ne tokiais aukštais sūkiais, bet galima ir Sport Plus, tačiau čia galima ir išjungti stabilizacijos kontrolę, žinoma, tikriausiai iki tam tikro lygio, tačiau važiuoti jo tikrai labai smagu. Ir kaip jau įsitikinau, kad net ir blogame asfalte automobilio pakaba veikia tikrai stebėtinai gerai. Kaip jau minėjau, čia net nėra reguliuojamo amortizatorių šioje komplektacijoje, tačiau veikia tikrai neblogai. Ir vairo sistema taip pat yra tikrai labai aiški. Štai žvyrkeliu, net nebarška tie dantis, kad jau važiuotum labai čianais kažkaip tai kietai, tikrai net nepasakytum. Štai, prognozuojamai slysta automobilis, žinoma. Visgi aukštas svorio centras, palyginti su žemesniais sedanais, lemia, kad šis automobilis yra labiau inertiškas posūkiuose. Tačiau, reiškia, kad važiuoti galima štai, tikrai smagiai. O jeigu netyčia kiltų toks labai jau didelis noras, tai štai galima nuvažiuoti ir į bekelę. Automobilis tikrai, turėdamas daugiau kaip 20 cm prošvaisą, visus varančiuosius ratus, nepaves bent jau ten, kur baigėsi asfaltas. Važiuoti su tiek nemažai kainuojančia mašina į bekelę galbūt ir nesinorės, bet potencialo pravažumui tikrai turi. Štai yra galimybė pasižiūrėti
koks yra kampas, įvažiavimo kampai yra nemaži, taip pat galima žinoma aktyvuoti ir kameras, kurios padeda orientuotis, kas yra aplink automobilį. O kalbant apie patį važiavimą, tai aš iki duomenų atnaujinimo mačiau, kad čia buvo degalų sąnaudos iki 6 litrų 100 km. Energijos sąnaudos buvo taip pat apie 17-19 kWh 100 km. Mano važiavimas, aš kaip jau minėjau, tikrai nebandžiau važiuoti vien tik elektra, tad ir buvo nepilnai įkrautas šitas iš tinklo įkraunamas hybridas, tad aš dabar matau, kad nuvažiavę 100 km, aš vien tik elektra važiavau daugiau kaip 60 km ir bendros energijos sąnaudos 13,5 kWh 100 km, degalų sąnaudos 4,8 litro 100 km. Žinoma, dabar išsikrovus akumuliatoriui sąnaudos tik didės degalų, o energijos sąnaudos žinoma mažės. Šiek tiek jisai papildomai įsikrauna regeneravimo būdu. Ir žinoma, tai nėra pats efektyviausias iš tinklo įkraunamas hybridas, nes elektros motoras yra transmisijoje, galia siunčiama visiems varantiesiam ratam, tai žinoma, tai nėra optimalus energijos naudojimas, tačiau kur kas svarbiau turėti visus varančiuosius ratus. Ir aš manau, kad kaip hybridas šis automobilis yra tikrai efektyvus ir dabar tikriausiai reikėtų pakalbėti apie kainas. Ir kainas, žinoma, tai yra premium segmento automobilis, žinoma, yra papildoma įranga, tad tokio modelio kaina su 2 litrų turbobenziniu 208 arklio galių motoru prasideda nuo 63 000 eurų. Mūsų rinkoje dizelinės versijos, kurios kainuotų tikriausiai panašiai, nėra net siūlomas, tad kita versija pagal rangą yra būtent šita iš tinklo įkraunama hybridinė versija, kurios kaina prasideda nuo 69 000 eurų. Ir čia yra papildomos įrangos už maždaug 18 000 eurų, tad šio automobilio kaina yra maždaug 87 000 eurų su papildoma komplektacija. Daugiausia sudarė M Performance paketas, tai tiek kodinė sėdinio apdaila, tiek technologijų paketas, kaip kad projekcinis ekranas, kiti dalykai. Visą laiką premium automobiliai komplektuojami papildomai kainuoja daugiau. Ne viskas tikriausiai yra būtina, kaip kad daugiau kaip 2000 kainuojantis ratlankiai, tačiau jau priklauso nuo jūsų prioritetų. O aš ką galiu pasakyti? Man iš tikrųjų patiko šis automobilis. Pirmas dalykas, man patinka įdomi jo išvaizda, tiek iš išorės, tiek ir viduje. Tačiau viduje, norėtųsi truputį gal labiau daugiau automobiliškumo, kad būtų štai šis toks vientisas ekranas, labiau integruotas į prietaisų skydelį. Audi Q5 man labiau patinka visa multimedijos sistema, ten viskas gerokai paprasčiau, aiškiau. Čia aš jaučiuosi, kad visko man čia per daug, o aš susiduriu tikrai, testuoju ne vieną mašiną ir čia tų nustatymų yra tikrai galybė. Aš žinau, kad dažniau naudodamasis aš tikrai įprasčiau. Tačiau kas man labiausia patiko, tai būtent važiavimo savybės. Puikiai suderinta pakaba, netgi įvertinant tai, kad čia yra standartinė, o nereguliuojama pakaba. Ir netgi važiuojant ten, kur yra išdaužytas blogas asfaltas su sportiška pakaba, dideliais 21 colio ratlankiais važiavo tikrai automobilis labai komfortiškai, tuo maloniai mane nustebindamas. Tikrai puikiai subalansuota, puikiai sugerianti kelio nelygumus pakaba. Nors ir pakankamai standi važiuoti sportiškai, tuo labiau vairo sistema veikia taip pat, gana azartiškai. Dominuojantis galiniai varantis ratai tikrai siūlo važiuoti smagiai ir jie tą gali daryti ir tikrai automobilio potencialas yra didelis, dinamika yra tikrai daugiau negu pakankama, energijos sąnaudos yra tikrai nedidelės, o žinoma, jeigu jūs norite paties, tai jau tada reikėtų rinktis M50 versiją, pasiekiančią beveik 400 arklio galių, įsibėgėjančią iki 100 greičiau nei per 5 sekundės. Tačiau žinoma, tokio automobilio kaina prasideda nuo daugiau kaip 88 000 eurų.